Šansą Žalgiriui. Džeimsas Andersonas grįžo į aikštę ir iš karto jo panelaužiamas akrobatinio šuolio pagalba pelno 2 taškus. Andersono taiklos metimas. Andersonas gražiai pakabino kamuolį. Gudaičiui. Klaidino varžovą Džeimsas Andersonas. Andersonas. Tai buvo vidaškai. Džeimsas Andersonas. Andersonas. Tiesiog nieko negalima padaryti prieš tokį metimą. Dabar saugojasi ir nuo prasiveržimo. Klaida. Žalgiris vėl pasileidžia į priekį. Valingas dėjimas. Na, ko jau ko. Gražių epizodų šiandien yra tiek, kad užteks ne vieneriams, o mažų mažiausiai dviejoms rungtynėms. Džeimsas Andersonas. Įspūdingas jo skrydis.